Sveiki, sveiki. Gavau tokią didžiulę garbę pradėti šitą renginį. Ir visų pirma, aš esu Darius Kavaliauskas, Rise Vilnius vadovas. Žinau, kad mačiau veidus žmonių, kurie jau ne pirmą kartą Rise ir norėjau paklausti ir paprašyti, kad pakeltumėt rankas, kas pirmą kartą. Vis tiek, didžioji auditorijos dalis atėjo pirmą kartą, tai labai džiugu jūs matyti visus. Labai džiaugiamės turėdami tokį didelį būrį susirinkusi į The Founders Day renginį. Ir aš gal trumpai, jeigu jūs nieko prieš, tie, kurie anksčiau buvę, papasakosiu, kas yra Rise ir koks yra tikslas šitos erdvės. Tai Rise yra globalus tinklas ir globali finansinių technologijų bendruomenė, kuri kuria naujus ateities sprendimus finansinėme sektoriuje arba sprendžia Barclays tam tikras problemas, kurias iškeria Barclays bankas. Tai mes visų pirma esame viena iš septynių lokacijų per visą pasaulį. Tai Rise yra globalus tinklas, kaip minėjau, ir veikia New York'e, Londone, Manchester'e, Cape Town'e, Tel Avive, Mumbai'e ir Vilniuje. Mums didžiulė garbė, kad mes galim prisijungti prie tokių miestų ir pasiūlyti taip pat savo startuolius šitą visą ekosistemą prijungti prie globalaus tinklo. Ir tai yra jums didelis šansas ir labai gera proga pasiūlyti savo produktus, gauti žinių iš kitų startuolių, būtent iš tos srities startuolių, kurie gyvena ir kuria kitose pasaulio vietose. Mes čia darome renginius. Mes darome renginius ne tik kaip Price komanda, ne tik kaip Barclays kolegos, bet taip pat ir kviečiame iš išorės įvairias organizacijas ir kompanijas organizuoti savo renginius pas mus, jeigu tai yra susiję su startuoliais, jeigu tai susiję su finansiniam technologijom. Ir mūsų sritis, kai mes kalbam apie fintech, mes kalbam ir aktualios mums tos sritis yra artificial intelligence, big data, cloud, cyber security, cryptocurrency, virtual and augmented reality, payments ir taip toliau ir taip toliau. Tai visos šitos sritis ir startuoliai patenkantis į tas sritis, jų yra dar daugiau, bet tiesiog dėl laiko stokos nevardinsiu. Visos šitos sritis yra mums aktualios, nes mes manom, kad viena iš jų gali būti ta, su kuria bus sukurtas naujas produktas, kuris pakeis mūsų būdą, kaip mes atliekame dabar apmokėjimą už sąskaitas ir panašius dalykus. Ir dėl ko Barclays būtent įkūrė Rise? Dėl to, kad, žinot, atsiranda įvairūs startuoliai ir įvairios kompanijos, kurios gali pasiūlyti inovacijas daug greičiau ir tokios organizacijos kaip Barclays, kurios veikia 325 metus, jos negali konkuruoti su tokiais startuoliais, kurie yra labiau agile ir kurie gali apeiti įvairias biurokratijas ir taip toliau. Tai vietoj to, kad mes, sakykime, įkurtumėm savo inovacijų padalinį, bandytumėm kažkaip konkuruoti ir kovoti prieš tuos startuolius, vietoj to mes nusprendėm su jais dirbti kartu, padėti jiems kurti tą produktą, ateities produktą ir išskeilinti jį, išplatinti per visus, sakykime, per visas vietas, kur veikia Barclays tinklas. Tai kitaip tariant, tapti jūsų klientais. Turbūt trumpai tiek. Dar nepaminėjau Barclays akceleratoriaus, kuris veikia keturiose lokacijose ir būtent startuoliai esantis Lietuvoje arba šiame regione gali aplikuoti į Barclays akceleratorių ir tai yra puiki proga tapti tarp vieno iš tų dešimties. Na, pavyzdžiui, į Londono akceleratorių suaplikavo 650 startuolių, fintech startuolių. Atrenkama yra tik 10. Į New York'ą suaplikavo 800 startuolių, atrenkama tik 10. Į Tel Avivą suaplikavo 250 startuolių, atrenkama tik 10. Aš labai tikiuosi, kad mes Lietuvoje kitais metais turėsime akceleratorių Rise Vilniuje ir galėsim atsirinkti taip pat tuos sėkmingiausius 10 startuolių,
kurie turės progą dirbti su aukščiausios klasės specialistais, mentoriais ir mes padėsim jūsų produktą ir jūsų idėją išskeilinti per visą pasaulį. Tai su ta nata norėčiau pakviesti toliau Ilja Laurs, pasveikinti jūs ir tarti žodį. Visi. Ar normaliai? Sveiki dar kartą. Smagu matyti vis daugiau žmonių. Iš karto pasakysiu, kad keletą yra naujienų, kur mes labai iš tikrųjų norime džiugiai pristatyti. Tai pirmas dalykas, krūjų po mūsų susijungimo su Bazinės starto ketiname pratesti Founders Day iniciatyvą ne tik tai Vilniuje. Tai nežinau, ar čia yra kažkiek tai žmonių atvažiavusi ir iš Kauno, ir iš Klaipėdos kitų miesto, tai tikrai norime ateiti ir į kitus miestus. Taip pat labai smagu pristatyti Julę Buzaitę, pakloti, nes nuo šiandien Founders Day turi naują veidą. Ir tik tai Julius dėka esate visi čia susirinkę ir tikrai organizuoja, prisideda ir visapusiškai padeda. Taigi tikrai labai smagu matyti ir iš tikrųjų turėti tokią pagalbą. Nuo šiandien iš tikrųjų mes netgi praplečiam truputėlį formatą mūsų renginio, nes... Yes. Tikrųjų mes... iš tikrųjų visą mūsų renginį gyvai per Facebooką, tai čia dėka Vilniaus RISE komandos, iš tikrųjų mes organizuojame gyvą transliaciją. Taigi šiandien prisijungę prie Founders Day naujo Julio sukurto Facebook puslapį, iš tikrųjų galite stebėti realiam laike, nebūtinai būdami čia. Ir jeigu metu ar pokalbio metu iš tikrųjų atsirastų bet kokių klausimų, amadiškai kelti ranką visus, galite dar pabandyti, iš tikrųjų, bet tikrai visus ragino jau pasinaudoti technologijom ir užduoti klausimą tiesioginėme eteryje tiesiai. Aš tikrai žiūriu nuolat refreshinę telefoną ir žiūriu, kokie klausimai yra atėję, tai tie, kurie yra įdomesni, iš tikrųjų užduosime tiesiai čia scenoje ir pabandysim padiskutuoti. Visus klausimus, jeigu nesugebėsime atsakyti, padiskutuoti, tai mūsų speakeriai maloniai sutiko offline po šitos prezentacijos kažkiek laiko prabėgus iš tikrųjų adresuoti visus klausimus. Taigi tikrai surasti atsakymus į visus jūs bedominčius klausimus. Tai va. Iš tikrųjų, dar kartą pakartosiu misiją, iš tikrųjų, kodėl prieš kažkiek laiko šiemet mes sukūrėme tokį renginį. Iš tikrųjų, turi dvi, norisi tikėti, labai svarbi. Pirmoji užduotis, manytumėm, kad nepaisant to, kad Lietuvoje pakanka žmonių, kurie ir domisi, ir norėtų dalyvauti startuolių gyvenime ir turi labai stebuklingų gerų idėjų, vis dėlto žinių, kaip tai padaryti nuo finansavimo iki praktinių, iki teisinių, iki visų kitų, dar nėra taip ypatingai daug kaip kitose šalyse. Ir iš tikrųjų šitas renginių ciklas yra tam skirtas, kad išgirsti bet kokius klausimus, baimės, abejonės, bet ką, kas iš tikrųjų jūs ar domina, ar norėtume sužinoti ir pakviesti geriausius Lietuvoje ir gal ne tik Lietuvoje specialistus tam, kad to klausimai būtų atsakyti. Tai tokia edukacinė švietėjiška misija yra pirmoji mūsų užduotis. Antroji iš tikrųjų, ką mes esam supratę, kad iš tikrųjų iki šiol įkūrėjai, tai yra tie, kurie sutinka rizikuoti savo laiku tam, kad sukurti kažką tai nuosavo, pakeisti pasaulį, sukurti nuosavo verslą, tai yra kol kas dar retenybė. Ir mes norėjome sukurti fizišką vietą, kur būtų galima susitikti. Pagal apibrėžimą čia, bent jau taip turėtų būti ateina žmonės, kurie domėsi ir startuoliais, ir startuolio gyvenimo, turi savo idėją, turi savo ir ar nori prisijungti prie kito. Taigi jūs kitės laisvai dalindamės idėjomis, klausdami vienas kito, nes kiekvieno renginio pabaigoje mes tikrai matome susibūrusias naujas komandas. Mes jau esame tavę nei vieną komandą, kur atsirado ir susidūrė ir pradėjo bendrauti su mumis ir mes pradėjome bendrauti su tą komandą būtent per šios renginius. Taigi, jeigu turite nuosavą startuolį, kvieskite drąsiai žmonės per tą patį Facebooką ar tiesiai gyvai. Jeigu domitės savo verslo pradžia, tikrai galite parašyti į Nextory ir čia surasti bendraminčių. Jeigu norite prisijungti prie sėkmingų startuolių, tai šiandien pamatysite, bet kuriuo atveju tikrai galite drąsiai rašyti ir į Facebooko puslapį, ir į Nextory, kuris mes viską atsakyti. Tai va, o šios dienos tema yra... Įdomi, tik tenka šnekėti Lietuvoje apie taip vadinamus, reiškia, hardvarinius geležies startuolius.
ir kurie iš jūsų iPhone telefonus tikriausiai esate pastebėję, kad ant jų yra parašyta Design in California made in China. Tai va mūsų tezė, kad lygiai taip pat gali atsirasti prietaisai, kur parašyta Design in Lithuania. Dėja, kol kas negreičiausia bus, kurį laiką, bet kažkokiu tai barjerų ar trūkų, iš tikrųjų tos technologinius geležinius startuolius nėra. Ir Lietuva tikrai jau šiandien turi ne vieną sėkmės istoriją, vėliau šiandien renginį iš tikrųjų pakviesime lietuviškos kompanijos, kur iš tikrųjų pradeda užkariauti. Tema yra pasikalbėti. Iš tikrųjų pristatysime keturias ir greitos, ir turiningos. Stebint. Tas labai trukinėja balsas, ne? O taip girdisi, kažkas nesigirdi visai, ne? Gal kažkas foną paimti. Ar dabar girdėsi? Va, puiku, dėkui, atsiprašau už tokį. Tai va, tai iš tikrųjų pakviesime keturios kompanijas, bus trys prezentacijos, po 10 minučių kiekvienai kompanijai prezentacijoje truputėlį labai trumpai papasakoti apie savo produktą, ką konkrečiai jie kūrė ir yra sukūrę. Po prezentacijos apie 10 minučių apytiksliai skirsime klausimams, vėlgi pasikartoju, realiam laike galite rašyti klausimus, aš stebiu ir įdomiausius iš tikrųjų bandysime įsiaiškinti. Po to bus tokia ilgesnė, įdomesnė diskusija su lietuviška kompanija Deeper, kur iš tikrųjų yra laikoma viena stipresnių Lietuvos sėkmės istorijų savo srityje, taigi bus labai įdomu suprasti, kaip tai pasisekė, ar vis dėlto gaminama Kinijoje ir kažkur tai kitur, tai kažkiek tai mums sutiko Donatas atskleisti savo paslaptis. Taigi iš tikrųjų pirmoji prezentacija, kviečiu Gediminą ir leidžiu jau Gediminui papasakoti visiškai nuo nulio, ką veikiate, ką darote ir iš mikro užsiimate. Tvarkoj. Sveiki visi, tai kaip Ilja pristatė, esu Gediminas Nemanis, įkūrėjas ir išradėjas Ruby, to jau atsiras paviksliukas, tikiuosi, kažkur. Ir trumpai aš papasakosiu apie tą kelią, kurį nuėjom per ne vienerius metus gaminio developinimo ir tos kūrybos techninės tokios. Ir trumpai papasakosiu apie tos grėblius, ant kurių užminėm ir apie kurios dabar galim drąsiai pasakot ir padėti kitiem, kad ant jų neužmint. Tai pradėsiu nuo šitos nuotraukos, kuri buvo padaryta dar 2011 metais, kai šitas veidelis jaunas nežinojo, kokią košę užvirė. Tai čia buvo pirmas gaminio pristatymas viešoje erdvėje. Tai buvo pirmoji versija, kuris svėrė 16 kg, jinai nuvažiavo apie 8 km ir buvo tiesiog tragiškai nepatogi naudot, bet jinai įrodė principą. Ir tas veikimo principas, kad padaryk kiekvieną dviratį elektriniu labai greitai ir nenaudojant įrankių, visgi tapo įdomus verslui. Ir tada keliavau per kelias kompanijas ir galų gale atsidūriau Elintos glėbyje, taip sakant. Jie sutiko visą finansuoti visą developinimą, tiek visus reikalingus resursus, tiek žmogiškosius, tiek finansinius, tiek technologinius, kad būtų tas gaminys sukurtas ir pasiektų vartotojus. Ir apie strateginius partnerius trumpai kalbant, tai iš tikrųjų aš labai trumpai norėčiau paminėti, kad nebūtinai reikia iš karto turinti idėją ieškoti investicijos iš rizikos kapitalo fondo ar kažkokių kitų rizikingų šaltinių. Labai gerai kartais yra tiesiog suras kompanija, kurioje toje srityje dirba. Ir tai, kai kompanija dirba toje srityje ir turi visus resursus po ranka, tai labai sparčiai pagreitina visą tą projektavimo ir tos plėtros technologinės procesą. Ir čia tokia labai skambi antraštė, Feniksas turi sudegti, kad pakiltų. Iš tikrųjų, velnės, kiek mes kartu deginam tą daiktą. Tai mes iš tikrųjų deginam, mes net esam nuo tilto numetę. Ir kad suras vien tas silpnas vietas ir įsiaiškinkos kelias veikia, nes su hardvaro taip jau yra, kad yra, na, statistiškai kalbant, begalė kelių, kodėl tai neveiks ir tik vienas kelias, kuris veiks. Ir reikia tą įsisavinti ir turėti omeny, kad, nu, tikrai feilinsit. Jeigu kuris hardvaro tikrai bus tokių naktų, kai negalėsit užbikti, bet labai, labai geras padėjėjas šitas rytį yra kava. Tiesiog daug kavos padelių, daug bemėgių nakčių ir pramušit tas technologinės sienas, nes tikrai, jeigu jūs apie tai sugalvojate, tai reiškia, jūs galite tai pagaminti, nes, nu, sakoma, kad viskas egzistuoja, ką gali sugalvoti. Tai nieko naujo čia, kažkaip naujų medžiagų
ar dar kažką labai išradinėti nereikia, tiesiog galima panaudoti daug, kas yra jau sukurta. Ir taip tą gaminį kurdami mes per tuos kelis metus su Elinta įsigrynom iš tikro tą misiją, kodėl tas gaminys yra reikalingas, nes iki tol mums tas gaminys buvo labai žavus patiems, bet mes dar nelabai tiksliai žinom, kad, nu, kodėl vartotojui tai gali būti aktualu ir kokią problemą jis globaliai sprendžia iš tikro. Ir ieškodami per statistiką, per daug analizų darydami, atradom tokį rodiklį vieną bent jau Europai. Faktas yra tas, kad Europoje yra daugiau negu 300 milijonų dviračių, kurie yra pas vartotojus, bet viso labo tik 8% yra naudojimo. Ir aš, jeigu paprašyčiau, kad pakeltų rankas žmonės, kurie turi dviratį, bet važinėja su jo kasdieną, tai turbūt būtų labai mažai žmonių, dauguma jį turi sandėliukę, garažę, kažkur padėję ir paslėpę. Tai mes būtent norim tos dviračius paversti transporto priemonėm ir tos dviračius ištraukti iš visų palėpių, iš garažų ir juos išvaryti gatves, kad įvyktų, galbūt Lietuvoje vieną dieną, kaip ir Kopenhagoje įvyko prieš kelias, nu prieš paškai, prieš mėnesį laiko, kad dviračių kiekis pralenkė automobilių kiekį mieste. Ir tai labai plati tema, kiek privalumo tai duoda miestui ir gyventojams, bet čia jau galim atskirą konferenciją padaryti apie tai vien. Okay. Na ką, tai jo, mes tą gamį developinam, kūrėm. Iki šitos versijos mes padarėm 8 ar 9 skirtingas jo iteracijas, skirtingas versijas. Ir tada pavyko tokia proga nutaikyti, kada buvo Richardas Bransonas atvažiavęs į Lietuvą. Ir mes kaip tik ruošėmės paleisti savo Kickstarterio kampaniją. Ir tuo metu jis atvyko pas mus į įmonę ir mes visą perimetrą absoliučiai aplink mane su dviračiu apstatėm kamerom iš visų pusių, GoPro ir fotoaparatų. Ir tuo momentu, kai atsitik priėmės, iš karto čipom už rankas, davėm rubį rankas ir šypsomės. Ir mes tos kadrus ir tos kelis žodžius, kuris jis pasakė, it's fantastic, mes labai gerai panaudom savo Kickstarterio kampaniją. Tai buvo vos keletas sekundžių, bet tos kelios sekundės mum sugeneravo tokį dalykį, kad per Kickstarterį iš Anglijos gavome daugiausiai pinigų, o tai buvo tik kelios sekundės. Tai tiesiog reikia gaudyti tokius momentus, iš tikrųjų jos išnaudot ganėtinai protingai. Tarkoje. Progresas 24/7. Ką čia norėjau pasakyti, kad nereik sustoti. Jau kai atrodo paleidai gaminį, kai mes, pavyzdžiui, paleidom gaminį Kickstarterį, per Kickstarterį jį pristatėm tiem backeriam, rėmėjom, pirmėjom užsakovam, ir atrodo, o, viskas okay, tiesiog gaminam daugiau ir viskas, bet tikrai išlys bugų ir technologijos keičiasi, ir vartotojų poreikiai keičiasi, ir pas daugiau sužinai, ir komanda daugiau išmoks, ir tikrai yra dalykų, tiesiog net nenuginčiamas toksai faktas, kad reikia visai, kad tobulėti, judėti į priekį. Ir labai svarbus aspektas yra, mes visai, kad judėjom į priekį, mes bėgom dideliai šuoliais į priekį, visą elektroniką naujinom, akumuliatorius, variklį, visą mechaniką. Tik vienas dalykas yra, labai startuoliai mėgsta skubėti į priekį, bet tik nepamirškit visko dokumentuoti. Atrodo toks nuobodus darbas, ta prasme rašyti, data šytus, kas pakeista, paversius, bet tai yra aukso vertė, kai reikia kažką pakeisti ateityje. Tai yra labai labai svarbus dalykas ir netgi ir su gamintojus kalbant, ir su investuotojus kalbant, jeigu tu turi visą projekto prašymą, technologinę prašymą, kitą daiktą gali pagaminti, tai yra neįkainomas vertės dokumentai. Ir dažnai startuoliai mėgsta tiesiog tą prašok, nes žymiai įdomiau yra tiesiog klitot kažką ir testot, o ne pildyti dokumentus. Bet galiu patarti, kad tikrai darykit tą labai labai svarbus dalykas. Ir ką, mirties slėnis. Jo, čia toksai baisiai skamba, bet su hardvaro startupais yra toksai dalykas, kad jie nėra atsparus to mirties slėnio stadijoje. Mirties slėnis yra, kuomet tu perini iš 100 gamybos į 1000 gamybą. Ir tai yra todėl, kad kardinaliai keičiasi gamybos technologija. Kada tu galėjai daryti CNC mašiningą, pavyzdžiui, visų aliuminio dalių, tu reikia pradėti lieties. Ir tas pats su visais komponentais, tai kardinaliai keičiasi surinkimo laikai, reikia viską atnaujinti. Ir tam reikia pinigų. Tam reikia daug pinigų. Ir tu jau, kadangi pardavinėjai kažkiek tų produktų, tu jau esi vertinamas kaip apyvartą generuojantis startuolis. Bet tavo skaičiai kaip startuolio, kai tu pardavinėjai keli šimtus vietų, tikrai nėra gražus. Ir tavo marža, tavo tie skaičiai visi tikrai, nu, investuotojai žiūrint, tai netrodo patrauklu. Ir dėl to startuoliai dažnai papuola va tokią vietą, kada reikia labai daug pinigų, kad perkel gamybą į kitą lygį. Bet tačiau įreizinant pinigus, tu negali parodyti gražių skaičių. Ir tas mirties slėnis yra tikrai, nesukelia tokius jausmus, kaip šitas akmuo tiesiog, tu slenki per tą mirties slėnį, toks išdžiūvęs visas ir galvoji, ką padaryti. Ir mum irgi tas buvo tikrai. Bet kai mes supratom, kad mes esam būtent šitoj stadijoj, mes tada galėjom pradėti galvoti, okay, kaip tada išeiti iš šios stadijos. Ir tada pradėjom bendrauti su rizikos kapitalo fondais, tiek už Atlanto, tiek visoje Europoje.
ir galų galę pramušim tą sieną iš kokio, nežinau, 50, gal 70 karto ir gavom tą investiciją ir dabar viskas pajudėjo iš to mirties taško labai. Tai nenustepkite, jeigu atsidursi tokio vietoje, tai tikrai didžioji dalis startuolių hardvarinių praeina pro tokią poziciją, tai nieko baisaus, nebijokit, susimkit, pasidarykit planą tiesiog ir judėkit į priekį. Tai nenustepkite, kad ten atsidūrėt. Taip pat čia irgi tokia, apie horizontalią plėtrą, tai ką norėjau pasakyti, kad kai kuriat technologiją, negalvokit, kad ta technologija gali būti naudinga tik tam, kam jūs įsivaizduojat. Tai sukurti produktai dažnai būna naudingi ir kitose srityse. Ir čia matosi, pavyzdžiui, įvairios transporto priemonės, kur mūsų gaminys tinka, bet ne viena iš jų standartinis gaminys netiko. Tai mes visą laiką šone turim tokią atnaujinimų programą, kur mes galim pritaikyti gaminį skirtingiam kliento poreikiam. Ir čia, aišku, yra irgi labiau viena vertikalė, kur mes tą rubį panaudojom, bet ką mes sukūrėm, tai yra akumuliatorius, vargis ir elektronika. Ir tie visi komponentai skirtingoje aranžuotėje, skirtingoje formoje gali padaryti labai įvairias tokias transporto priemonės. Ir, pavyzdžiui, mūsų sistemas naudoja ir konvertuojant tiesiog Palangoje, jeigu atsimenu, Basanavičiaus gatvė yra keturatės tokios transporto priemonės, kur tu mini su stogeliu ir važiuoji tiesiog. Tai Vokietijoje, pavyzdžiui, gamintojai deda mūsų komponentus ant tų karetėlių tokių ir daro jas elektriniam. Tai labai svarbu visai, kad tai plačiau žiūrėt truputėlį ir važiuot, gal kažkur kitur dar gali panaudoti tą, ką jūs darot iš tikrųjų. Ir dažniausiai tai nutinka, kad iš tikrųjų yra ir kitų panaudojimų sričių. Vizija. Turbūt visi žinot, ko čia pilietis Elonas Muskas, kai jisai pristatinėjo prieš kelis mėnesius savo labai racionalų tokį planą, kaip technologiškai pagrįstą planą, kaip kolonizuoti Marsą. Ir daug kam atrodo, jeigu fantastika, kaip čia tai gali būti, tai yra neįmanoma, bet reikia svajoti taip, nu, nedaug svajoti, bet labai drąsiai. Ir kiekvienas startuolis, man atrodo, turi turėti tokį savo Marsą, taip sakant, kuri atrodo kaip ir sunku pasiekti, bet nu, racionaliai žiūrint, step by step, tu gali jį pasiekti. Ir mūsų Marsas, pavyzdžiui, yra sandėliukai, kur stovi dviračiai. Ir mes labai intensyviai norim pasiekti tos sandėliukus įlystės ir padaryti tos dviračius elektriniais. Tai turėkit tokias Marso fantazijas ir tikrai gali daug pasiekti. Ir aš turbūt spėjau laiką ir pabaigsiu pranešimą. Ačiū. Ačiū už labai įdomų pranešimą. Žiūrėdamas tas baterijas sprogusias, ne, ten buvo. Ne jūs Samsungui gaminote? Ne? Šiaip, savarankiškai sprogu. Taigi, ar turite klausimų, jei kas nors apie ką nors nori paklausti? Manau, tai yra neįkainuojama patirtis. Va, tas kelias praeitas, sakėte, 3 metai, ne? Nu, praškai, nuo 2012 metų taip realiai pradėjom dirbti, jau nuo 4 metai, praškai. Tai čia aš spėju, kad žinant tas klaidas, kur padarėte, galima būtų dirbti į metus tikėtina. Taip, tai mūsų dabar planas ir yra, kad tą, ką padarėm per paskutinius 3 metus, reikia pakartoti per 1,5 metų. Tai bet tai atėna su patirtim tokios galimybės tik tais. Taigi iš to išskaičiuoju, kad jūs galite uždavę teisingus klausimus sutaupyti 3,5 metų, ne? Tai va, tiesiog pasinaudokite progą, tai yra reta galimybė. Ar turite klausimų? Tradicinis klausimas. Minėjot, kad iš 50, gal 70 karto išlindote iš to mirties slėnio, tai kaip va tas vis tiek jūs turėjote tas mažas apyvartas ir kasgi visgi įvyko, kad patikėjo jumis investuotojai ir kaip viskas išsirutuliojo? Taip, tai suradom investuotojus, kurie dirba su hardvaru, kurie turi gerą patirtį hardvarą ir tiesiog labai, nu, taip lietuviškai pasakius, atitiko kirvis kotą. Tiesiog labai, labai tam pačiam lygiai vieni kitus supratom, ką reikia padaryti. Ir, nu, retai tai vyksta iš tikrųjų, nes tikrai nepasakys, kad yra labai daug skirtingų ir tiek rizikos kapitalo fondų, tiek visokių tokių strateginių investuotojų ir partnerių, kurie, nu, nedirba būtent toj srity, ko mums reikia. O mes būtent suradom tokią kompaniją, kuri mums taip, kaip partneriai, tai pasaka visiškai. Šiaip įdomiai paminėjote skaičių 50, šiaip ir mūsų patirtis, kad vidutiniškai vienam startuoliui tenka nupičinti. Tai yra tas atkreipimas į rizikos kapitalą fondą ir investuoti, tai šiaip patvirtino, kad maždaug tiek vidutiniškai vienam startuoliui tenka papasakoti savo istoriją, kad pritraukti vieną investuotoją. Tai va, smagu. Reikia labai daug kantrybės tam procesui, tikrai.
Nes reikia tuo metu tu ir mintys, turi tas mintis, kad reikia developinti produktą patį, bet ir tau to pačiu reikia pardavinėti ir pardavinėti viziją, kas tas produktas bus, kai jo dar nėra. Čia man patiko šiaip vienas atsakymas vieno startuolio, kuris taip pat buvo paklaustas, jisai man atrodo 150 kreipimusi dar ir buvo paklaustas irgi viena konferencija, reiškia, kiek jūs tiek kantrybės turėjote? Jis sako, žinote, paskaičiuokime. Sako, vidutiniškai valandinis atlyginimas mano vertintojo buvo apie 500 svarų. Tai galima skaityti, aš gavau 150 nemokamų patarimų apie verslą gyvenimą ir visą kitą. Sako, kaip aš galiu atsisakyti tos patarimus klausydamas, nes jie yra neįkainuojami. Tai vat galima ir taip žiūrėti. Bet, iš tikrųjų, dėkingi labai. Vėlgi, lieka Facebook'o puslapis, lieka tiesioginė transliacija ir tas įrašas liks. Jeigu sumastysite ar šiandien, ar naktį susapnosite klausimą, konkrečiai šitai kompanijai užduokite ir nutikiuosiu, iš tikrųjų, Gediminas padės man atsakyti. Tai va, dėkingi ir ačiū labai. Taigi, sekanti kompanija yra, truputėlį konteksto, Lietuva be abejo per paskutinis keletą metų tapo žinoma pasaulio žemėlapyje kaip jau plaukimo šalis. Taigi, vat, sekantis startuolis yra OVAO, kažkiek tai, kiek žinau, pavadinimas turi šaknų prancūziškam OU, tai yra vanduo. Taigi, vat, Justinas Kasparovičius, kuris yra sukūręs labai įdomų technologinį prietaisą, truputėlį papasakos apie savo istoriją. Ačiū. Taigi, sveiki, aš esu Justinas, priklausau OVAO komandai ir apart žiauriai gero pavadinimo mes iš tikro turim ir idėją. Tai va, turbūt visi supranta, kad dabartinė sporto rinka iš esmės yra užpildyta daugiausia laikrodžiais ir apyrankiam, kurie visiškai neturi naudos plaukikams. Plaukikui reikia nusimti akinius, dažnai prasojusiu sustoti, kas jau pakeičia, pavyzdžiui, širdies ritmo statistiką, pasižiūrėti ir visą tai kartoti baseino eigoje treniruotės daug kartų. Mūsų sprendimas yra šiek tiek kitoks, mes perėjom nuo riešo ant galvos, bet ne į jausį, kaip dauguma daro, o į smilkinį. Taigi mūsų metodas naudoja fotopletizmografiją, tai yra optinis signalas, kurį pasiemam nuo smilkinio. Čia tiesiog pavyzdys, kad tie patys smartwatch'ai vis dar nejuda tokia nauja kryptim, tai yra 80 metų išmanus laikrodis, Seiko, bet kaip matot, kas tinka viskam, netinka niekam. Taigi mūsų produktas atrodo daugmaž taip, jisai turi optinį jutiklį, kuris dedasi ant smilkinio, pats prietaisas įsiveria į akinius ir informacija pateikia širdies ritmo būtent užkodavus spalvom ją. Taip pat turim trenerio funkciją, kuri leidžia įvertinti ir inercinių jutiklių duomenis, o visa, paklausite, kam reikalingas tas širdies ritmas, kaip plaukite, tai iš tikro sportas turi bet koks sportas, ar tai plaukimas, ar bėgimas, turi tam tikrą treniruočių režimą, kuris vadinasi širdies ritmo treniruotės. Tai reiškia, jeigu jūs bandote numesti svorio ar bandote savo greitį didinti, širdies ritmas turi būti visiškai skirtingose ribose. Ir plaukikas nuolat mato savo širdies ritmo ribas, o treneris jam gali perduoti ir garsinį signalą, kad jisai pereitų iš tam tikros širdies ritmo ribos į kitą. Taigi, kas jie galėtų pirkti? Iš principo mes orientuojamės į tris pagrindinius taškus. Numanoma apie 20 milijonų aktyvių plaukikų šitose taškose ir maždaug 24% jau šiuo metu jų naudoja išmanius įrenginius. Numanoma rinkos vertė yra didelė, arti 200 milijonų ir gali padvigubėti per ateinančius 5 metus. Ir noriu pabrėžti, kad, kaip matote skaidrėje, taip parašyta ir žmonės užsiimantis plaukimu ir triatlonu, nes, aišku, šitas produktas, tikiuosi, vėliau pereis į kitas dvi svarbias sporto rūšis, tai yra bėgimas ir dviračiai. Taip, o nes žinote, kad dabartinės apyrankis iš principo
tą informaciją kaip ir teikia, tačiau ar tai bėgate, ar tai važiuojate dviračiu, vis tiek jums reikia pasižiūrėti laikrodį, tai jau iš principo jūs pristabdo ir jūs neturite jokios informacijos, ką tai jums duoda, ar tas širdies ritmas kažkiek jums eina treniruočių režimui į naudą. Taigi, susipažinkit su mūsų komanda. Iš tikrųjų žmonių turim nemažai, Ilijos jau pristatyti nereikia. Aldas yra mūsų vadas, kalbėjimo dievas, Kamilė yra mūsų marketingas, mes su Marium kuriam geležį, Valentinas yra mūsų išminties šaltinis, taip pat mums dar šiek tiek trūktų turbūt to Epsų dievo gali būti čia. Ir mes taip pat turime Emilį, kuris nesiniai buvo išrinktas Lietuvos plaukimo federacijos prezidentu. Kalbant apie pačią plaukimo federaciją, tai mes jau pradėjom su jais dirbti. Buvo padaryti pirmi bandymai ir noriu dar tik pasidžiaugti Simono pergalėm pasaulio čempionate. Ir tai tik rodo, kad Lietuva yra plaukimo šalis ir neįskaitant Meilutytę, sakykim, ir plaukimo federacija mums šitoje vietoje labai praverčia. Taigi, kur galima nusipirkti tokį produktą? Kurį bus galima nusipirkti? Mes, aišku, ieškome įvairių rinkų. Vienas sėkmingesnių paieškų šaltinių turbūt yra Best Buy, su kuriuo jau pradėtas dialogas. Ir, aišku, tikimės šį produktą parduoti per kiek įmanoma labiau platintojų. Ir visada kontaktas atviras. Va. O kur mes dabar esame? Iš principo mes esame pakankamai jaunas startuolis, pradėjom tik tais šių metų pradžioje. Konceptą padarėm maždaug metų viduryje. Šiuo metu kūriamas ketvirtas prototipas, tai kaip matot Gedimino atveju, tai dar reiškia mums kokie 4 liko mažiausiai. Ir planuojam iki metų galo visiškai sukurti rinkai paruoštą produktą. Ir aišku, laukiam investicijų, mes vis dar esam tą mirties liniją. Va. O kodėl būtent kalbu aš? Aš esu biomedicinos inžinierius, o ne kažkoks kalbėti mokantis žmogus, kaip matot. Tai todėl, kad mūsų praktiškai visa komanda šiuo metu yra Olandijoje, jie laimėjo akceleratorių HiTech XL. Ir tikro neblogas laimėjimas, nes aplinkė labai daug gerų idėjų. Jau šiek tiek pasirodėm Olandijos spaudoje, Sports and Industry. Ir žodžiu, tolesnis kitų metų mūsų plėtojimas vyks būtent šioje šalyje. Jie turi labai didelę bazę plaukimo, jie Olandai yra stipriai plaukinti žmonės. Ir aš manau, kad čia yra tik tais mūsų pergalė. Taigi, sekit mus, tiksliau, mėkit mus tam tikram socialiniam tinkle ir tikiuosi, kad jūs padėsit mums pakeisti tą požiūrį, kaip žmonės supranta plaukimą. Ačiū. Tai ačiū labai už labai įdomią prezentaciją. Iš tikrųjų, noriu išskirti vieną dalyką, kad matyt, esate labai reta kompanija, kad jums neprireikė 50 kreipimus investuotojus. Kiek suprantu, tai buvo antras ar trečias, teisingai. Ar galite pakomentuoti tą paieškos procesą, kaip tai atrodė, nes taip greitai suradote? Šiaip paieška vyko visais frontais, pildėm viską, kas įmanoma. Iš principo, tai daugiausia Altas prisidėjo mūsų vadas prie to. Ir sakyčiau, tai ir yra labiausiai jų sėkmė turbūt, nes mūsų kaip inžinierių įnašas šioje pusėje yra, sakykime, minimalus, mes tą darbą padarėm, bet aišku, šiuo metu tai nėra pats svarbiausias dalykas startupų pasaulyje, sakykime, ir į tą hardvarą žmonės dar labai nesigilina, jie žino, kad tai įmanoma, svarbiausia, aišku, idėja. Nu, super. Ar turite klausimų, Justinai? Jau turėjom, tarsime, turėjom konceptinę versiją, tai buvo, aišku, toli gražu nuo pramoninio dizaino,
dizainas nuo to laiko išgyveno jau 4 iteracijas ir, sakykime, tą minimalų, sakykime, vien širdies ritmo atveju tą prietaisą išbandėm, turėjom ir galėjom parodyti. Galiu patvirtinti, nes vasarą baseinė asmeniškai buvo užsidėjęs tokį keistai atrodantį prietaisą, ten kur pusė baseino, tai buvo pasisukę ir galvoju, ar čia yra kažkas tai sugedęs Google Glass ar dar kažkas tai, bet iš tikrųjų galiu patvirtinti, kad iš esmės ironija yra tame, kad netgi šiandien, pavyzdžiui, nešioju paskutiniausiai iš įmanomų Garmin laikrodžių. Tai yra sportinis laikrodis, kur žada viską. Ironija tame, kad kai tu tik tai jungi plaukimo režimą, tau išjungi širdies matavimą. Reiškia, įjungius bėgimo režimą, bet plaukiant, tu gali normaliai matuoja širdį visą kitą, ją matai, bet tada nematuoja ten plaukimo parametrų. Tai metų pradžioj pašnekėję su konkrečiai Garminu, iš tikrųjų jie buvo pateikę tokią labai įdomią versiją savo. Sako, mes neketiname ir nedėsime artimiausių metų vandenį širdies matavimo funkcionalumo, nes vanduo truputėlį iškraipo signalą ir taip atsitiko, jodaodžiai nelabai patikimai iš tikrųjų siunčia tą signalą ir mes nenorime rizikuoti, nes jeigu pasirodys kažkur tai spaudoj, kad mūsų prietaisas tik tai baltaodžiams veikia, leidžiu bioinžinieriams pakomentuoti, kodėl taip yra, man pačiam smalsu. Taip, tai principė pats prietaisas veikia šviesos absorpcijos principų, tai reiškia, mes tiesiog šviečiame tam tikro bangos ilgio šviesą į odą ir žiūrime, kas atsispindi. Ir kai kraujas pulsuoja, širdis yra kaip siurblys, voštuvas, tas atspindys kinta. Jodaodžių atveju šviesa praeina sunkiau žymiai. Ir aišku, egzistuoja labai daug tamsių odos spalvų tipo, labai daug. Ir gamintojai, aišku, ties to labai dirba, daro daug tyrimo ir mes, aišku, irgi mūsų pagrindinis, sakyčiau, produkto pridėtinė vertė pagrindinė yra būtent smegenis algoritmas, nes plaukimas, tai yra vanduo ir dideli judesiai šitam fotopletizmografiniam vadinamam signalui, tai yra kirvis tiesiog. Mūsų algoritmai yra labai sudėtingi, mes esam sumarėm šitos ryties kaip ir ekspertai ir pati sunkiausia, sakykime, vieta, kodėl nieks iki šiol tokio įrenginio nepadarė ir būtent yra signalo kokybės sprendimas, kuris tiktų visiems žmonėms, visų žmonių tipams odos spalvos. Tai jūsų prietaisas skirtingai nuo Garmino turėtų veikti, ne? Taip, jis veiks. Dar, aišku, noriu pabrėžti, kad atkreipkite dėmesį, kas turit apyrankės, kurios matuoja širdies ritmą ar kažką panašaus, kaip daug jie iš tikrųjų meluoja. Pabandykit pamatuoti širdies ritmą ir padėti įrenginį ant stalo. Jisai dar kokius pusę minutės matuos įdomius skaičius ir tai yra tiesiog slenkančio vidurkio rezultatas, jie labai daug aproksimuoja. Mūsų įrenginys šiuo atveju bus, sakykime, pranašesnė šioje vietoje, nes mes matuosime beat to beat kiekvieną širdies ritmo dūžį ir, žodžiu, padarysim šiokią tokią mini revoliuciją šitoje srityje. Nu va, smagu matyti. Yeah! Ačiū. Nu, trečiasis startuolis irgi yra labai kietas ir pasakysiu, tam tikrą prasme metą iššūkį iPad'ui. Tai va, smagu išgirsti, ką jūs darote. Sveiki. Aš esu Andrius. Esu pats jauniausias iš šitų startuolių. Nu, viskas, kaip sakoma, prasideda nuo idėjos. Mat, vieną kartą susėdom ir pagalvojom, va, ar galit iš auditorijos va, taip va, pasakyti, koks iš to bus oras. Ir nežiūrėdami į savo telefonus, nežiūrėdami į kažkokius kitus įrenginius. Ja. Sninga. Ja. Tai va, tai pagalvojom, kad tokia informacija nu, nėra visur prieinama. Taip, ją reikia paieškoti, kad ją pamatyti, kad ją surastum. Ir va, nuo šitos idėjos viskas ir prasidėjo, kad
pagalvojom, nu, kokiagi technologija galėtų padėti tą informaciją atsirasti visur, kur žmogaus akis, taip sakant, užmeta akį. Ir viena technologija yra tokia, kuri vat, turi labai daug privalumų išvardintų šiandien, bet labai mažai naudojama visame kasdieninėme gyvenime. Ir ta technologija yra elektroninis popierius, kuris tikrai labai gerai matosi saulės šviesoj, labai mažai naudoja elektros. Aišku, kol kas jisai yra juodai baltas ir tas kol kas jau tęsiasi taip keletą metų, bet tikimasi, kad va, po dar keletos metų jis jau gal ir bus ir spalvotas. Ir su šitą technologiją mes pagalvojom, nu, visai gerai galima padaryti laikrodį. Laikrodį, kurį tu galėtum pasikabinti ant sienos, pasikabinti ant šaldytuvo, pasikabinti ant stiklinių durų ir matytum informaciją, kurią tu nori, kurią tu yra reikalinga šiuo metu. Ir tokių pritaikymų galima turėti labai daug. Gali turėti orą, gali turėti paprastą laikrodį, kalendorių, netgi ir va tokiems sąrašams labai tinkama technologija juodai baltams, kur tu gali. Tai visa tai veda prie to, kad technologija turi būti atvira developeriams, atvira programuotojams, kad jie galėtų sukurti tai, ką tikrai nori žmonės matyti. Tai mes va tokį naiktą ir padarėm. Kol kas tai yra prototipas. Kaip sakiau, mes jaunas startuolis, pirmas hardvarinis blynas, taip sakant, kuris jau turi šiek tiek veikimo požymį. Dar, aišku, laukia ilgas kelias tiek elektronikos tobulinimo prasme, tiek visos programinės įrangos tobulinimui. Nes kol kas yra labai, labai, labai viskas paprastai padaryta ir aišku, kaip mato, tik tai juodai baltą, nors galėtume ir eiti ir prie pilkų atspalvių. Tai šitas prototipas jau pasižymi gerom savybėm. Jisai turi didelę bateriją ir jos krovimo užtenka nuo 6 iki 12 mėnesių. Jisai pilnai veikia be kažkokių tai pririštų laidų, nereikia krovimo laido, nereikia kažkokio kitokio laido atvesti. Jį galėjau tiesiog magnetų pagalbą prikabinti prie visokių paviršių ir jisai jau galės rodyti informaciją. Mobilus telefonas bus naudojamas tik tai kaip nuotolinio valdymo pultelis jame pats. Pats įrenginys vis dėlto yra tik tai ekranas be papildomo interaktyvumo. Na ir toks įrenginys turi pakankamai įdomių pritaikymų tiek va, tokioj va, būtinėje aplinkoje, tiek verslui. Jis gali būti naudojamas ir kaip reklaminis plotas, kaip dar kur nors. Na, kitaip sakant, jeigu tai yra plotas, kuriame tu gali kažką pavaizduoti, tai jau savaime turi vertę, kai žmonės tai atkreipia dėmesį. Na ir mes, aišku, galvojam, kad kai būsim pasiruošę, paleisim šitą daiktą pardavinėti per Kickstarterį, kad pasiruošti tokiai pirmai, sakykime, didesniai gamybai. Turim, kaip sakant, gerą pavyzdį, kaip Peblas, kuris vat, mūsų yra ir inspiracijos šaltinis, ir praktiškai pirmas projektas surinkęs Kickstarteryje didelį finansavimą ir pagidėjęs tai platformai tapti žinomai.
Aišku, dabar su paskutiniam naujienom apie Pebble reiks turbūt pakeisti šitą slaidą. Ir jeigu kas norit prisijungti va, prie programuotojų komandos, prašom, galit kreiptis. Mielai priimsim. Trumpai tiek. Andriu, ačiū labai. Tai porą klausimų. Iš tikrųjų, pasakėjai, jauniausias, tai kiek užtruko, sakysime, iki dabar teiti? Praktiškai 3 mėnesiai. 3 mėnesiai su pirmo prototipo vat, visų padarymų ir tai, ką jūs matote dabar, bet aišku, dar laukia didelis darbas. Didelis darbas tiek tobulinant produktą, tiek dirbant su investuotojais, ieškant tolimesnio finansavimo. Ar turite klausimų, Andriui? Andriau, norėčiau paklausti, kiek maždaug kainuos toksai renginys, vat, kad pasikabinti jau ant šaldytuvo, kiek reikės pinigų išleisti? Jo. Geras klausimas. Yra iš tikro labai viskas priklauso nuo komponentų kainos. Ta komponentų kaina, aišku, turi tendenciją mažėti, bet kalbant apie tą iPaperio technologija yra vienas iš tokių barjerų, kad iPaperio technologija taip labai nepinga, kaip norėtųsi. Tai nu, mūsų tikslas, kad va, jau kai padėsim masinę gamybą, kad va, turėti tą tokio dydžio daiktą maždaug 300 pinigų eilės kainą. Mažesni daiktai kainos mažiau, didesni brangiau. Tai, bet esmė, iš tikrųjų esmė yra ne pats daiktas, iš tikrųjų esmė yra to daikto elektronika, softas ir pati platforma. Praktiškai, jeigu atsiras kažkokia gera technologija, kuri bus spalvota, kad ir tie OLEDai, kad ir dar kas nors, visą tai bus galima sėkmingai pritaikyti ir pakabinti tokį daiktą. Jeigu tik tai bus kaip platforma, jeigu tik tai developeriai pripažins ją kaip platformą ir kurs jai papildys. Iš tikrųjų, Andriau, čia yra klausimas. Nu, pradėkime nuo to, kad Kindlas turi vieną konkrečią funkciją. Tai vis dėlto yra knygų skaityklė. Taip, tą galima labai pakeisti, tai tiek, kad gamintojas to nepalaiko, to pakeitimo. Tą reikia hakinti, kišti savo softą ir panašiai. Antra esminė funkcija yra tai, kad mes, esminis skirtumas, sakykime taip, kad mes optimizuojam labai ant baterijos taupimą. Kindlas, kadangi jis pirmiausia turi funkciją rodyti knygas, renderinti kažką, tai jam ten ir procesorius didesnis, ir atminties daugiau, ir visa ko. Mūsų yra, sakykime taip, visai kitas, kad mes turim praktiškai ekraną. Tai atitinkamai mes galim labai mažai tų komponentų įdėti elektroninių, atitinkamai turėti labai mažą energijos suvartojimą ir turėti labai ilgą baterijos tarnavimo laiką vieno iš įkrovimo. Tai tiesiog skirtingi pritaikymai. Sakykime taip, mes pradiniam etape apšvietimo neplanuojam, nes kaip tik galvojam, kad šitas įrenginys turėtų būti kuo mažiau žmogui lendantis į akis. Ir taip to ekrano gyvenime daug, televizorius ten šviečia, ten telefoną šviečia. Šitas įrenginys turėtų gyvuoti natūralioje šviesoje ir natūralioje aplinkoje. Kaip sakant, nelysti žmogui į akis, o rodyti jam, kai kažko reikia. Apšvietimas taip, yra lengvai integruojamas praktiškai, ten yra ir tiek komponentų lygyje, tiek galima ledus pakabinti, bet tai kol kas nėra prioritetas mums. Nu, prototipas mums kainavo komponentų lygyje tarp
Nuo 700 iki 1000 pinigų. Taip maždaug. Orientuojamės pirmiausia į asmeninę naudojimo rinką. Kaip sakiau, ant šaldytuvo, ant šiaip paviršių, o business to business ateis savaime. Ar galima parašyti truputėlį garsiau? Nu, pirmiausia, jūs aišku pats nuspręstumėt, ar jums reikia kažkokio tai papildomo laikrodžio ant sienos. Galbūt jūs jau turit laikrodį ir jums nieko daugiau nereikia. Galbūt jūsų televizorius rodo laiką, galbūt jūsų televizorius yra protingas ir rodo orą. Tai taip, tai yra, sakykime taip, tai yra nišinis produktas, kuris tuo ir įdomus, kad jisai nėra tai kaip dar vienas lendantis į tavo gyvenimą ekraną. Tai ramiai savo gulintis ekraniukas, kuris tau nelenda į akis, kol tu jį nepasižiūri. Ta prasme, telefonai neužmušė televizorių, televizoriai vis dar yra pa žmonės, tai telefonai neužmušė sieninių laikrodžių, tai tiesiog galvokim, kad tai yra laikrodžio pakaitalas elektroniniam amžiui. Nu, pirmiausia, reikia, kad jis taptų populiarus. Nu, taip sakykime, vėlgi tas pats Pebble pavyzdys rodo, kad netgi, nu, ir labai sėkminga platforma, jinai gali mirti. Ir gali mirti dėl daugelio priežasčių. Tiesiog, vat, nu, šiais laikais yra viskas labai greita. Greitai produktai atsiranda, greitai jie ir numiršta. Ir jeigu tu nespėjai į tą gyvenimo tarpą, tai tavo produktas gali taip ir numirti. Tai viskas susiveda į greitį. Pebble'as, pavyzdžiui, savo laiku buvo taip, topinis elektroninis laikrodis. Dabar va, tie smartwatch'ų rinka kaip ir po truputį laidojama. Tai vėlgi tai tik parodo, koks yra greitas tiek produkto atsiradimo ciklas, tiek jo išnykimo. Ir nu, nepataikai, rinkai nepataikai. Reikia imti kitą produktą daryti. Gerai, aš čia tada sustabdysiu vėlgi. Dar kartą primenu, bet kokius likusius klausimus galite užduoti per Facebook'o puslapį. Tai tikrai turėsime mūsų svečius sakyti. O dabar norėčiau padėkoti. Andriau, super cool. Ir antroji mūsų dalis yra diskusija. Tai Donatas atstovauja iš tikrųjų kompaniją Deeper. Kiek iš jūsų yra girdėję apie kompaniją Deeper? Visi. Puiku. Tai tikrai kviečiu prie stalo. Ar mikrofonas veikia? Tai gal dalinsimės tiesiog mikrofonas ir tiek. Bandysim tuo senuoju būdu. Tai kadangi vis tiek jau žino tą kompaniją, tai visai ir neprašoviau, nepasiruošęs šiandien prezentacijos. Bet kadangi vis tiek reikia kažkaip prisistatyti, o pats geriausias prisistatymas tai yra turbūt produkto pristatymas, tai paprašysiu paleisti tiesiog mūsų vieną video apie vieną iš tokių paskutinių, kur pristato mūsų naujausias produktų. From now on, storm the waters with Deeper Fish Finder and Enra new generation of smart angling. Portable, versatile, smarter than ever before. Deeper is a perfect depth sounder for any type of fishing. Reveal bottom contour details, underwater structures, vegetation, fish targets, depth, temperature, and much more. You don't need any expensive sonar gear for that. You're all set with smartphone or tablet and Deeper Fish Finder.
make all your cash count and explore water through smart imaging sonar view. No matter if it's a bridge, shore, or bank, Deeper fits it all. You simply have to screw the right bolt attached deeper to a line and cast it to the desired water spot. You'll instantly start receiving information right on your screen. Know where you are on the map. Use Deeper on your boat or kayak. Boat Mode allows you to create personal bathymetric maps in real time. Attach Deeper to your gear with flexible arm mount and start exploring. History feature also lets you save unlimited data for future use and offline map examination. Check your lure under the thick ice. If you hear the ice cracking, it's time to launch Ice Fishing Mode. Use Deeper as traditional ice flasher to monitor conditions below ice and get crystal clear real-time information. Try Amplitude Scope to plot depth and intensity of sonar return below transducer. Split the screen to see both views at the same time and zoom in to get more detail. Deeper is specifically designed to fit in your tackle box and even in your pocket. But the most important, it matches your fishing style. So fish anywhere you want, at any time you want. Do more with Deeper Fish Finder. Start fishing the smart way. Ačiū už plojimus ir tikiuosi, kad jeigu ir nežvejojo, tai po šito video tikrai bent jau kilo noras pažvejoti. Tai pradžiai diskusijos, toksai kalibracinis klausimas, kokiais parametrais matuojate savo įmonę. Ten pardavimai vienetai, apyvartos žmonės, tiesiog, kad truputėlį žmonės įsivaizduotų mastą tą verslą, kurį iš tikrųjų sukūrėte Lietuvoje. Keletą dalykų galiu pasakyti. Jeigu kalbėti apie žmonės, tai šiuo metu komanda yra beveik 50 žmonių. Jeigu kalbėti apie rinkas, tai Deeperį galima nusipirkti visuose žemynuose išskyrus Antarktidą. Jeigu kalbėti valstybės... Kaip poledinį turite ir seigi? Poledinį turim, bet pingvinai tenais kol kas smartfonų nėra nusipirkę. Tai jeigu kalbėti apie valstybės, tai virš 50 valstybių yra, kur yra nuolat parduodama. Ką čia darydamos tokia pasakyti? Jeigu vieną, tai kiek esam pagaminę nuo pradžios, tai kompanija skaičiuoja savo istoriją nuo 2012 metų, kai dar buvo tik tai idėja ir neturėjom dar paties produktą, kol ėjom per visus mirties lėnius ir taip toliau. Tai šiuo metu yra parduota jau virš 100 000 tokių rutuliukų, kurie, kaip sakiau, po visą pasaulį ir keliauja. Tai tie gal turbūt skaičiu. Super, nu tikrai spūdingi. Tai nu pirmasis klausimas iš tikrųjų visos mūsų šiandieninio diskusijos tema yra hardvariniai startuoliai. Tai kuo skiriasi šiaip tas softvarinis ir hardvarinis? Kokie esminiai skirtumai? Šiaip iš tiesų labai neblogai jau tą įžangą padarė kolegos, kurie pasakojo savo kelią, per kurį perėjo, per kurį dabar kažkas tik tai pradeda eiti. Tai tikriausiai tie jau skirtumai išiškėjo didžioji dalis. Vienas dalykas, tai... yra kitoks tas kompleksiškumas, sakykime, ar ne, jeigu mes kalbam apie programinį įrangą, tai jeigu turėsim gerus programuotojus, tai praktiškai ir užtenka tų žinių. Na, tai be abejo reikia pardavėjų, marketingistų, vadybos ir taip toliau, tas yra visur. Bet jeigu kalbam apie hardvarinį produktą, tai mes turime kalbėti ir apie gamybą, ir apie elektroniką, ir apie programavimą dažniausiai, ir apie tiekimą, ir apie sandėliavimą ir taip toliau. Tai, sakykime, tų sričių, kurias reikia savo versle apimti, tai yra radikaliai kitas skaičius ir visai kitas skaičius specialistų, kurių reikia turėti. Jeigu kalbėti apie produkto vystymą ir kokie yra etapai, jie galbūt yra panašus ir į programinės įrangos procesus, ar ne, irgi turime iteracijas, turime kažkokius tai testavimus, turime irgi kažkokius tai deploinimus. Bet tai yra radikaliai ilgesni laikai, nes jeigu dabar sugalvojam kažką, norim pasibandyti kažkoje funkciją, tai programuojant užtenka kartais net kelių dienų, kartais net kelių valandų, kad pasidaryt kažkokį prototipą. Kalbant apie hardvarą, dažniausiai tai yra gerokai ilgesni laikai, kol tu užsisakai elektronikos komponentus, kol sulituoji, kol patestuoji, kol ten dūmą išleidi, rūgnį užgesini pirmą ir susprogdini baterijas ir vėl visą tai pakartoja iš naujo, tai gerokai yra ilgesnis laikas. Kitas dalykas, tai hardvaras nelabai atleidžia klaidų. Jeigu softe tu išleidai apsą su klaida, tai, na,
keisiu, jos užtruks galbūt iki savaitės, pakol pataisys įdėsi į App Store, kol patikrins ir pasieks tavo vartotojus. Tai jeigu kalbam apie hardvarą, tai reiškia, kad jisai nukeliavo į tą Antarktidą pas pingvinus. Ir jeigu tau reikia jį pataisyti, tai reiškia, kad tau reikia iš to pingvino parsisiųsti atgal į Lietuvą ar kažkur tai. Ir jeigu mes turim 1000 vartotojų softe su apsais, tai nekainuoja beveik nieko atnaujinti, aišku, tai nukenčia galbūt tavo reputaciją, bet pinigais tai kainuoja labai pigiai pataisyti. Jeigu kalbam apie hardvarą, tai siuntimo išlaidos ir taip toliau. Tai darant hardvarą turi pragalvoti tą pusę, kas bus jeigu, pagalvoti gerokai apie tas rizikas ir pabandyti jas suvaldyti iš anksto, dar kol tai nepasireiškia. Vėlgi Samsungas skaudžiai žino, kas yra daleisti klaidą hardvarę. Nežinau, kiek iš jūsų sekė GoPro karmos istoriją. Tai tokia bloga pas jos karma, taip iš karto pasakysiu. Nes atleidžia, kiek dabar, 400 darbuotojų, iš tikrųjų uždarė visą dronų padalinį. Tai va, tai yra, iš tikrųjų patvirtino, kad klaida hardvarė yra labai, labai, labai skaudi. Bet bendrai, tiesiog, ant kiek sunkiau ar atvirkščiai lengviau vis dėlto kurti hardvarą, nes iš vienos pusės jau atsiranda papildomi sunkumai, bet taip spėjau, kad įėjimo barjeras yra sunkesnis dėl to mažiau įeinančių į tą barjerą. Tai bendras vis dėlto, sakysime, bendra išvada, ar tai sunkiau, lengviau, ant kiek sunkiau ar lengviau. Šiaip pats klausimas, toks formulavimas, ar tai yra sunkiau ar lengviau, galbūt ne visai teisingas. Ta prasme, kad bet kuriuo atveju padaryti gerą produktą nėra lengva. Ar tai yra daugiau darbo? Taip, darbo yra daugiau. Ar visą laiką, kad daugiau darbo yra sunkiau? Na, turbūt nebūtinai. Svarbu yra tiesiog turėti reikiamas kompetencijas, reikiamus žmonės, turėti užsidegimą ir tai galima padaryti. Tai nemanau, kad reikia klausti, ar tai sunkiau. Okay, o kodėl būtent jūs pasirinkote būtent hardvarą? Natūralu, jeigu turi idėją susijusią su tuo, kam tau reikia hardvaro, tai tu softo neparašysi, neišspręsi tos problemos. Tai jeigu būtų buvęs įrenginys, kurį būtų galima įmesti į vandenį, tik tai jis dar nerodo, kiek tenais yra gylio, kiek yra žuvies, tai tikriausiai būtume rašę tik tai softą. Bet kadangi nebuvo nei tokio produkto, nei nebuvo tokio sprendimo, tiksliau tokie sprendimai buvo žvejams, kurie turi valtį, turi laivą, bet tie, kurie eina žvejoti nuo kranto ir tokių yra daugiau negu pusė žvejų, šiaip iš tiesų apie 70%, kiek mes esam skaičiavę, skirtingose rinkose skiriasi, tai jie tiesiog neturėjo tokio įrankio. Arba tu lipi į laivą ir perki brangų daiktą prikalvinim į prie valtis, arba tu neturi tokio dalyko ar nežinai, kur ten yra to žuvies, kur nėra. Tai akivaizdu buvo, kad reikia tokio produkto, tai na, jo nebuvo, todėl ir hardvaras. Čia jūs startuoliai šiek tiek užsiminė apie tos etapus MVP, buvo šimtai vieneto, tūkstančiai vieneto, ten matricos gamyba, visa kita, va dabar perėjote visą kelią. Koks tai aukšto lygmens etapiškumas, kas po ko turėtų būti daroma? Be abejo, pirmiausia, tai yra tas pats proof of concept. Labai gera buvo Gedimino iliustracija, kuris turėjo juodą didelį daiktą ant savo dviračio, kuris apskritai parodė, kad tai įmanoma padaryti. Vėlgi, ar tai yra softas ar geležis, šitas etapas na, neišvengiamas. Tu jį privalai pasidaryti. Antras etapas yra prieiti prie to jau rinkinio funkcijų, savybių, kuris yra būtinas iki gamybos. Ir šitoj vietoj yra dar vienas toksai skirtumas tarp softo ir hardvaro. Kai kalbant apie softą, tu gali sau leisti pleisinti į rinką produktą, kuris turi minimalų rinkinį. Ir jau žmogus gali atlikti kažkokią funkciją, viskas yra gerai. Tu jį apdeitinsi, tai kainuos vėlgi nebrangiai. Kalbant apie hardvarą, tu savo negali išleisti produkto, kuris turi tik tai tą minimalų rinkinį. Mūsų atveju mes išleidom hardvarą, kurį pardavinėjom 3 metus, tai vat nuo 13 metų pabaigos iki dabar mes dar jį parduodam, tą pirmąją Deeperio versiją, tačiau jisai nebėra toks pats. Hardvariškai jis yra identiškas, tie, kas nusipirko prieš 3 metus ir dabar yra toks pats, bet jie visi gavo soft update'us. Tai pats hardvaras yra toksai, kuris leidžia įdiegti naują funkcionalumą. Jis na, radikaliai pasikeitė. Mes tai darėm nemokamai ir tiesiog tai sulaukdavo labai gerų atsiliepimų. Tie, kurie turėjo nusipirkę seniau tą Deeperį, gavo atnaujinimus, jie pasakojo savo draugam, kaip yra nuostabu, kad aš nusipirkau daiktą, sumokėjau vieną kartą pinigus, jisai dabar tapo dar geresnis ir taip toliau. Bet tam reikėjo padirbėti su hardvaru, kad jis leistų tai atlikti. Tai čia vėlgi tas etapas yra, kai tu sudedi
maksimalų hardvarį numatytą funkcionalumą, softe tu savo gali išleisti ir su mažiau funkcionalumo, bet tas hardvaras turi palaikyti. Tai turi vėlgi susistrateguoti, susiplanuoti, kaip atrodys tavo tas produkto vystymasis ateityje, netgi kartais kelis metus į priekį, ką tu padarysi dabar ir ką tu paskui galbūt savo vartotojams duosi vėliau. Ir be abejo, tada yra toksai labai nemalonus etapas, kuo nesusiduria praktiškai softo kompanijos ir softo produktai, kai tu turi paruošti gamybai. Tai vėlgi Gediminas labai gerai paminėjo, kad pagaminti vienetus ant stalo kažką veikiančio, netgi kuris atrodys taip pat, kaip paskui bus gaminamas masiniu būdu, ir gaminti masiniu būdu, tai yra visiškai kitas dalykas. Tiesiog nesusimastoma paprastai kūrimo metu, kad, pavyzdžiui, viena sekundė, šiaip yra nedaug, ar ne, na, sekundė, bet jau praėjo kiek jau čia tų sekundžių, kol aš kalbu. Bet jeigu mes kalbam apie gamybą, tai viena sekundė, ir, pavyzdžiui, 100 tūkstančių gaminių, tai tu daugini 100 tūkstančių iš vienos sekundės, tada paverti į darbo laiką, kiek tau kainuoja vieną sekundę lėčiau pagaminamo produkto, ir mes gaunam iš tiesų, na, milijonės kartais arba ten tūkstantinės sumas. Tai tas nuo prototipo iki gamybinio pramoninio daikto irgi yra ypatingai svarbus etapas. O gamybą dabar darote Lietuvoje, Kinijai, dabar kaip pas jūs ta bazė visa yra pastatyta? Jo, tai sakėjai pačioje pradžioje, kad galbūt bus Design in Lithuania ir Manufacturing in China. Tai mūsų atveju yra vienas tik tai užrašas Made in Lithuania. Ir tai apima viską, tiek, kad tai yra sukurta Lietuvoje, tiek yra gaminama Lietuvoje. Iš Kinijos taip, be Kinijos neapsėitume, tai perkam tas pačias baterijas, kol kas jos nesproginėja, viskas gerai, važiavom pažiūrėti, kaip jie ten gamina tvarkingai. Perkam varžtus, pavyzdžiui, iš kiniečių, taip tiesiai, perkam šiek tiek gumos, bet toliau viskas yra plastiko leijimas, elektronikos surinkimas, galutinis surinkimas, sudėjimas į pakuotę, siuntimas, viskas vyksta iš Lietuvos. Dažnas hardvarinio startuolio klausimas yra plati rinka versus nišinis produktas, nes tikrai žinau, kad nemažai startuolių susiduria su to, kad jeigu pasirenka labai tokią plačią rinką, kaip pavyzdžiui, ten sportiniai laikrodžiai, tada investuotojai, partneriai, visi kiti sako, nu nesukonkuruosite Garmino. Kai pasirenki per mažą nišą, kur gali sukonkuruoti, tada sako atviršiai. Sako, nu per daug nišinis produktas, nu geriausiai atveju ten bus va tokia rinka. Kur surasti tą balansą? Tiesiog atidomu jūsų atveju, bet pakomentuoti tą nišinį versus plačią rinką. Su tom nišinėm rinkom, jo, be abejo, labai gerai apibrėžiai, kad kada yra ta rinka per maža niša, kada jau jinai yra galbūt per didelė ir ten per didelė konkurencija. Sudėtingas klausimas ir vėlgi turbūt atsakymas būtų žiūrėti ne į statinį tą vaizdą, ką mes dabar matom kokią nišą, bet į perspektyvą, kaip tai gali vystytis. Mes pristatėm, kaip pavyzdį galiu pasakyti, tą patį dyperį, kaip žvejybai nuo kranto, bet kas dabar vyksta? Mes patruputį didinam tą funkcionalumą, darom tokį sustainable vystymą, kai gerinam tą produktą. Ir mes patruputį atiminėjom rinkos dalį iš tų didžiųjų valtinių holotų, nes dažnai žmogus susimasto, kodėl aš dabar turiu pirkti tą šalia esantį produktą skirtą valtimį, jeigu aš galiu nusipirkti tokį ir prisitvirtinti prie valties ir matyti praktiškai tą patį. Ir ta niša, jinai šiek tiek pradeda plėstis. Tai vėlgi, įdomu, kas bus su ta niša toliau. Ar jinai liks tokia maža, ar jinai dėl kažkokių priežasčių, tu ją galėsi pradėti plėsti. Jeigu iškart padedi pamatus, kad tu galėsi plėsti tą rinką, tai jau visai kitos perspektyvos yra. Čia nekartą buvo paminėta žodis Kickstarteris, kaip priemonė palengvinti, pagreitinti, parduoti daiktus, kurių dar nėra. Ar turi nuomonę dėl konkrečiai šitų crowdfunding platformų? Manau, kad tai yra idealus įrankis atlikti rinkos tyrimus. Mes irgi naudojam, tik tai ne Kickstarterį, naudojam Indiegogo. Ir iš tiesų tai taip pat buvo indikatorius, kad iš tiesų žvejams reikia tokio produkto. Tai labai tikrai gera priemonė, nes ten yra žmonės, kurie linkia ir rizikuoti ir tuo pačiu domisi naujovėm ir nori rasti tokių produktų kažkokių įdomesnių. Ir tiems, kurie turi idėjas, labai geras yra irgi šaltinis informacijos, nes ten žmonės ne taip, kaip apklausoja, sudeda varneles, bet jie iš esmės čia sumoka už tai. Tai reiškia, jeigu jau žmogus balsuoja pinigais, tai yra visai kita rinkos apklausa ir visai kiti duomenys ir visai kitas patikimumas. Yra ta tamsioji pusė, tiek Kickstarterio, tiek Indiegogo,
kad iš tiesų pirmiausia yra idėja, ar ne? Ir dažniausiai perka idėją. Ir tos idėjos ne visą laiką tampa kūnu, būna labai daug nusivylimo. Kaip taisyklė, tai labai dažnas atvejis yra su hardvariniais produktais. Tai vienas iš daugiausia surinkusių pinigų projektų buvo toksai Coolest Cooler, galite pasižiūrėti. Šiaip žiūrint video negaliu patikėti, kad žmonės tai gali pirkti, bet na, yra, kuriems tai yra aktualu. Tai buvo toksai šalt krepšys, šalt dėžė, į kurią suintegruotas yra Bluetooth kolonėlė, USB chargeris, lėkštutės, peiliukai, nelūštančiais ratukais, na, kosminis daiktas, netgi blenderis buvo įdėtas. Ir surinko 10 milijonų pinigų, nepamenu ar ten eurų ar dolerių, voteva, bet na, pakankamai įspūdinga suma. Ir jie labai ilgai vėlavo deliverinti tą produktą. Ir kai jau pradėjo deliverinti, jie paprašė pas visus bekerius dar primokėti tiek pat pinigų, nes jie nesugebėjo tokio produkto padaryti už tiek pinigų, kaip pasižadėjo. Ir tai priejo iki tokio lygio, kad tą įkūrėją pradėjo persekioti fiziškai, laukti prie namų, tie, kurie norėjo pirkti tą šaldytuvą. Dabar čia nejuokinga, jeigu ką čia reikėtų ašarą braukti. Ir iš tiesų pradėjo žmogui grasinti susidoroti, nes negavo to šaldytuvo. Tai tokia pusiau linksma, pusiau liūdna istorija. Kaip kartais baigėsi liūdnai tos kampanijos? Supratau. Dabar kokia minimali sandara komandos prasme, nes kai susiduri, sakysime, su pačia pradžios iššūkiais, iš tikrųjų girdėjom, kad yra inžinieris, yra founderis, yra marketingas, vat rekomenduotina pati pradžia, kaip turėtų atrodyti komanda? Klausimas toks, jo, geras iš tiesų. Viena dalis yra bendra, tai kaip ten bebūtų, turi būti tikrai lyderis komandai, kuris nenuleidžia rankų, kuris tiek motyvuoja, tiek per tą sunkų etapą tempia visą tą vežimą, sakykime taip. Ar jisai formalus ar neformalus, tai labai svarbu, kad kažkas galėtų prisimti lyderystę. Ir toliau be abejo yra tos savybės, kurios yra reikalingos profesinės žinios turiuomenyje. Tam, kas sukurti tą produktą. Tai jeigu norit kurti hardvarinį produktą, jeigu tai bus elektroninis, tai be abejo turėkit ir elektroniką, turėkit ir programuotojus, jeigu kažką programuosit, arba iš išorės pasisamdykit, tai galima įvairiai praspręsti. Bet kuriuo atveju turėkite žmogų, kuris supranta ne tik apie tą verslo pusę, tai reikia ir marketingistų, reikia ir pardavėjo, reikia ir to tokio organizatoriaus, bet turėkit ir bent vieną techninį žmogų, kuris supranta, kaip veikia daiktai. Net jeigu jūs nuspręsite outsourcing programuotojus, elektroniką, gamybą ir taip toliau, turėkit, kas iki pašaknų tai supranta, nes kitaip tikrai bus sunku tuos skirtingus dalykus sujungti. Vėlgi, jeigu hardvaras, tai ir softas, ir geležys, ir gamyba, ir mechanika dažniausiai ir taip toliau. Dabar, kiek žinau, vienas iš jūsų iš tikrųjų labai tokių sėkmingų verslo patirčių buvo distribucijos statymas. Iš tikrųjų dabar startuoliai dažnai klausia, ar statyti fizinę distribuciją, iš tikrųjų ieškoti tokių partnerių kaip ten iStore ar Best Buy, ar visiškai mesti tas pastangas ir dėti pastangas į Amazoną ar online distribuciją. Vadėl distribucijos, kokia jūsų patirtis? Iš tiesų tai toksai procesas, kuris nuolat irgi keičiasi, kinta. Tai tam tikrais momentais yra lengviau panaudoti skirtingus kanalus. Pačioj pradžioj, tai važiuojant į parodas, tai gaudėm ir Amazono ten atstovus už skvernų, užbėgdinėjom už akių, sveikinomės, rankas spaudėm ir taip toliau rodėm tą produktą, kad tik tai pamatytų. Nes irgi patekti nėra taip lengva, kartais atrodo, ten užpildysiu formą ir pateksiu, bet nėra iš tiesų taip paprasta. Tai mes nuo pat pradžių gavom labai daug dėmesio su Indiegogo kampanija, kai rašė kitos kompanijos žmonės, kurie norėjo pardavinėti produktą, tai buvo ne tik tai tie žmonės, kurie tiesiog vieną vienetą norėjo nusipirkti. Mūsų atveju panašiai kaip ir su Coolest Cooleriu mes pavėlavom padeliverinti tą produktą, ne taip ilgai, bet buvo ilgiau ir jau nuslopsta tas dėmesys. Kai tu grįžti prie tų žmonių, jau jie net yra pamiršę, kad jie matė tavo kažkokią idėją visai neblogą. Bet padėjo, parodas ir parodose, kiek mes ten irgi surinkom nemažai kontaktų, tas irgi padėjo. Tai mes įdinėjom tiek į elektroninius kanalus, tiek ir į fizinius. Pirmiausia buvo be abejo elektroniniai, nes kad ir kaip bebūtų, tai buvo lengviau pasiekti, tai tas pats Amazonas. Ir gerokai vėliau jau atsiradom fiziniuose tokiuose retailuose tradiciniuose, tai tiek JAV didžiausiuose
tinkluose, tokiuose kaip kabelas, kurie na, pakankamai specializuoti, outdooras, žvejyba ir panašiai. Tai manau, kad pirma pradžia yra tikrai gera ta vat, elektroninė. Labai sunku yra dirbti su tiesiogiai parduotuvėm, kaip ten bebūtų, bet su distributoriumi yra lengviau dirbti. Jie tikrai netiek daug vertės prikuria, kaip atrodo. Ir tikrai reikia rūpintis marketingu patie. Tai čia kalbant apie kanalus, nes tikėkit, kad jeigu nupirks iš jūsų jau kažkas ir padės lentyną, viskas bus gerai. Padės lentyną, bet jie piršto nepakrūtins, kad kažkas tai nupirktų. Tai jau jūs turite būti tie, kurie krūtins pirštą ir darys taip, kad vartotojai norėtų ateiti ir išleisti pinigus. Grįžtant prie Lietuvos, vis tiek egzistuoja tokia nuomonė, kad čia kurti naujus dalykus tam tikros srityse yra sunku. Tai vat, kokios srityse būtų gal patarimas, pastebėjimas, kol lietuviai galėtų kažką įdomiau sukurti? Nesijaučiu toks ekspertas, kuris galėtų pasakyti, ką gali lietuviai sukurti įdomus, ko negali. Manau, kad lietuviai yra fantastiški žmonės ir jie, jeigu tik nori, tai bet ką gali sukurti. Kalbant apie sąlygas Lietuvoje, tai apskritai verslo sąlygos yra tikrai neblogos. Galbūt yra sunkiau šiek tiek su rizikos kapitalu, kol kas tai tokie vis tiek pradžiai yra. Bet kalbant apie teisinę visą pusę, įstatyminę ir taip toliau, tai yra tikrai puikia vieta. Kitas dalykas, lietuviai gyvena puikioje vietoje. Mes esame europiečiai, mes turim tiesiai prieimą be jokių barjerų prie Europos Sąjungos visos rinkos. Tai tikrai tą turi toli gražu ne tiek daug pasaulio ir valstybių ir žmonių. Apskritai prekiauti iš Lietuvos yra pakankamai lengva. Tai reikia tą įvertinti. Mes esam žmonės, kuriem pakankamai lengva kalbėti tiek su rytiečiais, tiek su vakariečiais. Nėra kažkokių tai nuoskaudų ir taip toliau. Mus priima labai normaliai visam pasaulyje. Mes mokam kalbėti, bendrauti. Manau, kad čia viskas yra labai gerai. Tai ar tai būtų hardvaras, ar softas, ar biotechnologijos, ar kažkas, tai mes tikrai turim gerą bazę. Super. Iš auditorijos, ar turite kokią klausimą mūsų svečiai? Taip, tai sausio pradžioje pristatysim naują produktą CES JAV parodoj, tai turim naują tokią produktų liniją, tai bus išmani spyna dviračiams. Kodėl? Tai manom, kad ateity išnyks toksai dalykas kaip fiziniai raktai, turėsim elektroninius. Nusprendėm, kad visai gera pradžia būtų dviračiai, kur tas virsmas galėtų gal taip greičiau prasidėti. Viena iš priežasčių tai yra elektroninių dviračių plitimas ir dviračiai keičia spynos, ne. Tai jos visos kol kas yra tokios pačios, ar tai būtų elektroninis ar paprastas dviratis ir tikimės, kad galėsim pasiūlyti sprendimą, kuris būtent leis dar geriau apsaugoti tokį mobilų pakankamai turtą ir būtent tos pačius elektroninius dviračius. Tiks ir įprastiem dviračiam, bet toksai pasikeitimas rinkoje, kuris gali būti naudingas. Tai tikimės, kad tas produktas bus irgi gerai sutiktas, bus ar nebus, matysim. Kiekvienas naujas produktas yra ir tam tikra rizika, tiek kaip pažiūrės į tai rinką, tiek kaip seksis jį gaminti ir taip toliau. Na, bet tikėkime, kad bus viskas gerai arba labai gerai. Tai šiaip užsiminė apie naują produktą, kuris nėra tiesiogiai susijęs su žvėjais, su Dyperio originaliu. Tai kokia yra kompanijos vizija artimiausia ten 5 metai, 10 metų, o truputėlį, jeigu galima pasidalinti tuo? Norėtume kas porą kokių metų pristatyti vis po naują produktą naujoje srity ir nebūti vien tik tai holotų gamintojas ar tai paskui vėliau spinų. Tikimės, kad kompanija galės vystytis ir kitose srityse, kitose, sakykime, segmentuose. Tai tiesiog norim turėti viduje kompanijos stiprius tos vat, kelis tokius kolonas, ant kurių stovėtų kompanija, tai turim naujų produktų kūrimo skyrių, marketingo ir pardavimų, turim be abejo visą administraciją su gamyba logistika, bet mes nenorim koncentruoti, sakėjim, gamybos, pas mus tokios gamybos, kur žmonės sėdi ir gamybina, neturim, tiesiog turim partnerius, kurie tai daro, bet tikimės, kad gebėsim kurti tos vat, naujus produktus, juos pateikti rinką ir parduoti. Ar tie produktai po vieno brandu
Tai kol kas planuojam, kad tai bus su tuo pačiu brandu. Norim valdyti rizikas ir bent jau pateikti gerus ir kokybiškus produktus, nes tai yra kaip ir būtinas tas jau higieninis faktorius. Tai tikimės, kad mes sugebam tą vidinę riziką valdyti ir kad produktai bus kokybiški. Tai iš šitos pusės rizikos kaip ir, na, tikimės, kad mes ją suvaldysim, be abejo, visą laiką tos rizikos yra ir Samsungas paslysta, nukrenta ir taip toliau. Kita pusė yra, ar produktas bus sėkmingas, tai čia yra na, didesnė ta rizika, bet nemanau, kad tokiu atveju būtų kažkai labai tokia didelė rizika kitiems produktams. Jeigu mes nesugebėtume padaryti kokybiško produkto, tai taip, tikrai kentėtų visas brandas, bet tikiuosi, kad mes tą tikrai turim jau kompetenciją susitvarkyti. Čia turbūt vėl galima būtų ištraukti tokią nuvalkotą frazę apie tos arklius Fordą ir automobilius, bet vis dėlto aš manau, kad tai yra visiškai teisingas dalykas. Ar tai jeigu pasižiūrėtume į naujus kažkokius tai produktus, kurie yra labai sėkmingi rinkoje ir iš tiesų nauji, ar tai būtų tas pats iPad'as, kuris atsirado, ar tas pats iPhone'as, kuris iš telefono pavirto iš esmės į tokį personalinį nešiojamą kompą, tai nei vienas jų neatsirado dėl to, kad padarė apklausą. Ir vartotojas pasakė, kad aš noriu dabar turėti ar tai droną fotografuojantį, ar tai, kad aš noriu turėti dyperį, ar kad aš noriu turėti automobilį. Tai manau, kad pirmas dalykas, tai vis dėlto yra tų kūrėjų idėjų rankose ir jų gebėjime pastebėti tai, ko reikia vartotojams ir kur gali būti tos perspektyvos. Vėliau, kai tu tą produktą vystai, tai be abejo labai yra svarbus vartotojų išgirdimas ir padarimas to produkto dar geresnio, patogesnio. Bet ta pirma kibirkštis ir tas pirma idėja, aš kažkaip manau, kad tai yra, turi kažkieno galvoj ar vieno ar kelių žmonių gimti. Tas pastebėjimas, kas yra rinkoje ne taip, ką mes darom ne taip ir ką galim daryti visi, ar ten kažkoks segmentas kitaip, patogiau, geriau ir iš to naudos turi daugiau. Tai brangus ir mūsų yra brangus ir pas brangiausias rinkoje, nes dabar turime ir konkurentų ir čia turbūt, kad vis dėlto nebrangumas veikia, o veikia ta vertė, kuri yra kuriama. Tai pirmiausia, nustatant kainą, klausimas yra, kiek vertės sukurs žmonėm. Tai kaina vis dėlto yra pirmiausia geriau nustatinėti iš tos rinkos pusės, kiek žmonės sutinka už tai mokėti, o paskui pažiūrėti, ar tu gali padaryti kokybišką daiktą už tiek pinigų iš savikainos pusės. Tai pirmas tas kainos nustatymas Indiegogo, tai buvo pakankamai toksai spėjimo būdu ir labai geras buvo spėjimas. Ir tai buvo ta kaina, kurią šiaip na, gali parduoti ne mažmenoj, o praktiškai didmenoj. Ir vėliau dabar mes jau kokias kainas turim, tai kas yra normaliai rinkoje. Tai tas kainos atspėjimas pačioj pradžioje yra tikrai sunkus dalykas, nes jeigu kaip daug padaro inžinierių, kurie bando padaryti produktą, jie suskaičiuoja visų komponentų kainą, užsideda ten kokių 30%, o dar godus inžinierius užsideda netgi 50% ir galvoja, kad tai bus gerai. Bet iš tiesų nuo to savikainos, tai atsiranda dar be abejo visi papildomi kaštai, logistika, gamyba ten ir taip toliau. Ir tai, kas yra savikaina ir parduotuvė, tai skiriasi kartais, ne procentais. Tai tas kainos nustatymas yra svarbu, ką žmonės gali mokėti, o paskui kiek tu gali padaryti, kiek pasidalinti su kitais partneriais, tai kas pagamins, distributoriais ir taip toliau. Tai ta pusė na, irgi yra svarbi.
Mūsų atveju tai buvo labai paprastas dalykas, kad tiesiog Kickstarteris kažkodėl atmetė mūsų projektą registruojamą, tai nusprendė už mus, nereikėjo daryti to sunkaus pasirinkimo kaip jums. Tai patarčiau irgi aplainti porą, gal ir abiejose pavyks. Didžiausios tai yra šitos dvi, nežinau, gal yra ir kažkokių kitų, negaliu atsakyti, nežinau. Tai atsakant į šitą klausimą, šiuo metu yra, tiksliai net skaičiaus nepasakysiu, gal kokie aštuonios kopijos, kai kurios yra vienas prie vieno, ta prasme, iš išorės žiūrint, formą netgi dangtelį mūsų paėmė ir užsukė ant jų apačios. Yra, kur rašo, kad tai yra kaip dyperis, tai ačiū, vertinam visus, tokius labai džiaugiamės, kad jie mus ima kaip pavyzdį. Iš kitos pusės be abejo visą laiką yra neramu, kai atsiranda kažkokių tai konkurentų. Tai tikrai reikia sunerimti ir kiekvieną kartą visą laiką žiūrim, kas tai yra per produktas. Ir kai kažkas padarys bent tokių pačių savybių kaip mūsų ir pigesnį, va tada reikia sunerimti. Tai kol kas mūsų produktas tikrai yra kokybiškiausias. Ir jis yra ir brangiausias, ir kokybiškiausias. Tai kol tas rinkinys yra toksai, tai viskas yra tvarkoje. Kopijų yra pačių įvairiausių. Nuo tokių, kurios realiai neveikia praktiškai, tu įdedi į ežerą ir supranti, kad rodo neaišku ką, kaip čia minėjai apie širdies ritmo matuoklį, kad padėjus ant stalo, ar Justinas gal čia pasakoja, dar rodo širdies ritmą, tai ten irgi panašiai tu jo realaikė, o pasirodo žuvis po apačią plaukia. Rodo žuvį, kuri nėra, ne? Taip. Ir statiškai. O, tai be abejo, turbūt visose. Čia klausimas toksai, ar tu turi pakankamai žinių ir patirties, kad galėtum tą laiką maksimaliai efektyviai išnaudoti. Tai tikrai mes jo tos patirties tiek neturėjom. Kai kur mums sekėsi geriau, kai kur prašiau, bet tikrai, jeigu dabar reikėtų antrą kartą daryti, tai be abejo visur to laiko mažiau tektų sunaudoti, sakykim taip. Nežinau, turbūt negalėčiau skirti kažkokios vienos ryties, tikrai klaidų esam pridarę visur, pradedant nuo gamybos, ten projektavimo, baigiant marketingu, baigiant pardavimais. Ir nemanau, kad yra kažkokia vienas rytis, kur jau tai blogai padarėm. Jeigu būtume viską blogai, arba jau kažką būtume kritiškai blogai padarę, tai šiandien čia nesėdėčiau turbūt prieš jūs. Su patentais yra taip, kad mano tokia asmeninė nuomonė, kad patentų sistema, kuri jau egzistuoja keletą šimtų metų, yra radikaliai pasenus. Ir jaučiam tą savo kailių, kad ir turi tą patentą, bet echolotų srity galiojančių patentų yra apie 40 tūkstančių. Ir ta prasme, neįmanoma netgi padaryti analizės, ar mes kažkieno patentų irgi nepažeidžiam. Tai taip mes irgi kreipiamės, visą laiką rašom laišką, kai manom, kad mūsų patentą pažeidžia, bet jeigu mes norėtume gintis, pavyzdžiui, teisme JAV, tai kainuotų šimtais tūkstančių dolerių. Tada pagalvoju, kas geriau, ar išleis šimtą tūkstančių dolerių, sakykime, kažkokiam teisiniam procesui, kurio baigtis yra iš esmės neaiški, nes tu gali paaiškėti, kad tu pats pažeidi kažkieno patentą, ar geriau išleisti šimtą tūkstančių tobulinti savo produktą. Tai kol kas visą laiką priimdavom sprendimą, kad gal geriau mes pabandykim padaryti kažką geresnio mūsų klientam, kad tiesiog jie labiau norėtų pirkti tą produktą, negu bandyti kažkaip tai susidorot su tais konkurentais. Tai dar porą klausimų ir prašau. Tai turim fantastišką
marketingo teamą. Šiaip visi pas mus teamai yra puikus. Kalbant apie marketingą, tai šiais metais Lietuvoje buvo toks Best of Internet konkursas. Tai mūsų tas teamas laimėjo kategorijoje už turinio kūrimą, turinio būtent marketingo. Tai buvo įvertinta tai, kaip mes dirbam ir pasitelkiam pačius žvėjus tam, kad jie iš esmės garsintų mūsų produktą. Tai atsakant į klausimą, mes darom praktiškai viską iš Lietuvos, prasme, kuriam strategijas, taktikas, kaip tai įgyvendinti kiekvienoj šalyje ir pasitelkiam daugiausia tiesiog pačius žvėjus. Be abejo, dirbam su partneriais, nes kiekvienoj šalyje yra mūsų kažkokie tai atstovai, jie taip pat prisideda, bet mes nesamdom kitose šalyse, sakykim, marketingo, ar tai agentūrų, ar tai reklamos agentūrų, visą tai darom tiesiog iš Lietuvos. Tai ką, likusius klausimus, paskutinį jau taip man. Turbūt tokį taip greitai irgi nesakysiu, nes kaip labai panašus klausimas prieš tai buvo, ar yra kažkas tokio, ką mes jau būtume taip jau labai tokią didelę klaidą padarę. Tai turbūt nėra tokių labai didelių klaidų ir yra vis tiek kiekvienam versle, kiekvienoj veikloj kelias, kurį tu turi nueiti, išmokti tam tikrus dalykus, kartais pasungriūdamas, tai visi mes čia vaikščiantys esam, ar ne, išmokom vaikščiot. Bet prieš tai, būdami vaikais, nugriuom daug kartų, tai dabar klaust, jeigu jūs dabar mokytumės vaikščiot, ką jūs kitaip darytumėt? Turbūt neatsakytume, ką mes ten kitaip būtume darę. Puiku, dėkui labai už pasidalinę patirtį. Tai ačiū už kvietimą. Labai džiaugiuosi, kad yra tokios iniciatyvos ir tiesiog yra proga pasidalinti ir galbūt kažkam tai padės. Tai, tikrai ačiū už tokius renginius. Sėkmės versle. Tai ką, tai to ir užbaigiam. Vėlgi lieka interneto svetainės, rašykite ir iki sekančio pasimatymo. Ačiū.